Lietuvos žmonės. Šiandien pasaulis susiduria su bene didžiausia krize nuo antrojo pasaulinio karo laikų. Virusas keičia įprastą gyvenimą ir verčia imtis ypatingų veiksmų. Prieš keletą dienų sutikau kokių 90 metų berniuką, kuris manęs be užuolankų paklausė. Prezidente, ar mes pasveiksime? Mano atsakymas buvo paprastas. Žinoma, vaikuti, mes pasveiksime. Bet geriau būtų tiesiog nesusirgti. Na, tai įsikniaubęs į pagalvę kiekvieną vakarą verkiu. Taip suprantu, kad yra įtampa. Taip suprantu, kad reikia naudoti išteklius, kurie galbūt buvo numatyti kitiems tikslams. Tačiau tam, kad mūsų lūkesčiai virstų realybe, privalome suremti pečius, labiau pasitikėti vieni kitais ir kartu siekti teisingumo bei geresnio gyvenimo. Jaučiuosi tikrai gerai, jaučiuosi labai sveikas ir manau, kad pirmiausia reikalavimai, kaip elgtis atsakingai kitų žmonių atžvilgių, turi būti nukreipti į tuos žmonės, kurie gali tapti patys tapti rizikos šaltiniais. Tai šiandien jaučiuosi gerai ir manau, kad viskas ten yra gerai. Juo labiau, kad kol kas Lietuvoje turime tikrai palankę situaciją ir būtų nelabai rimta ir galbūt pasiduoti panikai, kaip kad pasiduoti kai kurie žmonės, matant, kad esi parduotuvėse. Tai gali traktuoti kaip tam tikrą tavo sudėtinę darbo dalį. Tačiau aš tai turbūt gerą valandą praleidau koreguodamas savo kalbą. Prieš keletą dienų sutikau kokių 90 metų berniuką, kuris manęs be užuolankų paklausė. Prezidente, ar mes pasveiksime? Mano atsakymas buvo paprastas. Gerą valandą praleidau koreguodamas savo kalbą. Taip neslėpsiu, kalba buvo parašyta mano kolegų ir man tikrai teko daug ką išbraukti iš mesti, nes tai ne mano. Ir tai rodo, kad aš labai rimtai ir tikrai su dideliu jausmu einu šitą šventę. Ir man svarbu, ką aš joje pasakysiu ir tikiuosi, kad tai yra svarbu.